Taigi, gerbimieji, suradau pirmos dienos, vasario pirmos dienos. Anksčiau sakydavo, kad per vasario pirmą ir vilko vestuvės buvo tokie šalčiai, pūgos buvo, o dabar visiškai šlapdriba, nulinė temperatūra. Tai pavadinčiau dainą, mums kažko tai reikia. Eilės Irenos Navikienės, eilės rašytas vasario pirmą dieną, visiškai šviežios. Na dabar mums kažko tai reikia, muzika Stasio Liupkevičiaus, Lazdynėlėse, nulinė temperatūra, snyguriuoja, važiavau į miestą, tai Jėzau mano tokia košė. Bet nieko, man tai gražu kaip sninga. Nu, pabandom. Mums kažko tai reikia. Mums kažko tai reikia, net įsukę mus. Kartais užsimanom, net vėjo dainos. Rytmečio rasotų gėlių laukuose balto varto žiedo metų keliuose. Rytmečio rasotų gėlių laukuose balto varto žiedo. Gimtos žemės kampelio varanga, Dievo reik malonės ir taikas dangaus. Reikia mums ramybės iš sielos gelmių, reikia žmogaus mielo ir jo bučinių. Reikia gimtos žemės kampelio brangaus, Dievo reikia malonės ir taikos dangaus. Reikia mums ramybės iš sielos gelmių, reikia žmogaus mielo ir jo bučinių. Žingsniais matuot, norint ją turėti, nereikia ieškot. Te prabils gyvybė kiekvieno namuos, rengiant širdis gėlių laimės ūbujų. Reikia laimės savo, ne žingsniais matuot, norint ją turėti, nereikia ieškot. Te prabyla viltybė kiekvieno namuos, rengiant širdis gėlių laimės ūbujus. Te prabils didybė kiekvieno namuos,
rengiant širdis gėlių, laimės būjų. Mums kažko tai reikia, net įsutemus. Kartais užsimanu, ne vėlų dainos. Kartais užsimanu, ne vėlų dainos. Mums kažko tai veikia. Mums kažko tai reikia.